dabar lėlti, kai reikia kainos ir patarimo. Sveiki, draugai. Šiluma galų gale pasiekė Lietuvą, tad skubame pasidžiaugti. Nu, kaipgi gamtoje be išmanaus pagalbininko. Taigi, šeštos generacijos iPad. Apple kompanijos stiprybė kurti išskirtinius produktus, kuriuos vėliau linkia kopijuoti kiti gamintojai. Apple produktų sėkmės paslaptis – Apple ekosistema ir produktų tarpusavio suderinamumas, kuris reiškia ne tik itin didelį patogumą, bet ir papildomas galimybės turint kelis Apple produktus. Dėl šių priežasčių paklausa Apple produktams, nesvarbu ar tai išmanieji telefonai ar planšetiniai kompiuteriai, visada yra labai didelė. Koks yra naujausias kovo mėnesį pristatytas iPad 9.7? Penktosios kartos iPad 9.7 jau buvo prieinamas Apple planšetinis kompiuteris, o šeštosios kartos 2018 metų iPad 9.7 tapo ne tik prieinamesnis, ne jo pirmtakas, bet ir gavo visą rinkinį patobulinimų. Sudėtinga atsisakyti laiko patikrinto dizaino, ypač jei naudotojams jis tikrai patinka. Apple tai žino, todėl naujasis šeštosios kartos iPad 9.7 dizaino prasme niekuo nesiskiria nuo senesnių modelių. Čia turime jau seniai visų pamėgtą Apple planšetinių dizainą. Metalinis galinis korpusas, kruopščiai apgalvoti mygtukai, mechaninis Home mygtukas su integruotu pirmosios kartos sparčiai veikiančių pirštų atspaudų skaitytuvų Touch ID. Viskas čia kaip visada puikios kokybės. Šone yra išdėstytas garso valdymo mygtukas ir maitinimo mygtukas, Lighting jungtis, garsiakalbio grotelės, Touch ID skaitytuvas, savo vietoje liko ir 3,5 mm ausinė jungtis. Štai čia. Viena svarbiausių naujo iPad 9.7 planšetinio kompiuterio naujovių yra Apple Pencil palaikymas. Iki šiol tokia funkcija pasižymėjo tik Pro serijos Apple planšetiniai kompiuteriai. Galima teikti, kad su šeštosios kartos iPad 9.7 Apple Pencil atsivėrė platesnės taikymo sritys. Savo naujai planšetinį kompiuterį gamintojas pozicionuoja kaip ypatingai mokslams tinkamą įrenginį. Yra daugybė programėlių, kurios su Apple Pencil leis piešti, rašyti, pasirašinėti dokumentus. Nors Apple pieštuką reikia pirkti atskirai, būtina paminėti tai, kad pasirodžius šeštosios kartos iPad 9.7 Apple Pencil tapo maždaug 20 eurų įperkamesnis. Ekranas išliko lygiai toks pat 9,7 colių įstrižainės. Jis čia liko ryškus ir daugumos apšvietimo sąlygomis perteikė išties detalizuotą vaizdą. Ryška 2048 kart 1536 pikselių. Pikselių tankis siekia 264 ppi. Šio planšetinio kompiuterio ekranas tikrai geras, tačiau norintiems topinės klasės vaizdo su pažangiausiamis technologijomis, be abejonės rekomenduojame rinktis iPad Pro. Taip pat malonu matyti mažą ekrano atspindžio koeficientą. Žiūrint filmą su už jūsų esančio apšvietimo šaltiniu, labai patogu. Nors iš išorės šeštosios kartos iPad 9.7 mažai kuo skiriasi nuo penktosios kartos modelio, viduje įvyko daug svarbių pakeitimų. Čia turime reikalų su pažangesniu 4 branduolių Apple A10 Fusion 2,3 GHz procesoriumi. Beje, tokiu pat procesoriumi yra aprūpintas iPhone 7. Reikėtų pažymėti tai, kad A10 Fusion procesorius užtikrina greitą ir sklandų darbą, tai yra tokį, kokio visada ir galima tikėtis iš Apple produktų. Planšetinis kompiuteris tikrai veikia sparčiai. Įvairiausios užduotys tokios kaip naršymas internete, naudojimasis socialiniais tinklais, elektroninių paštų ir panašiai, veikia absoliučiai be jokių trikdžių ir vėlavimų. Apdorojant žaidimus irgi jokių problemų nėra, nes procesorius užtikrina juose didelį kadrų dažnį. Galima teikti, kad šeštosios kartos iPad 9.7 savo sparta nenusileidžia iPad Pro modeliui. Turint omenyje jo kainos lygį, tai tikrai puikus pasiekimas. Reikėtų pažymėti, kad galima rinktis 32 GB ir 128 GB talpos modelį. Kaip jau įprasta iPad įrenginiams, siūlomi modeliai tik su Wi-Fi ir Wi-Fi bei mobilaus ryšio palaikymu. Abiems atvejais naudojamas dviejuostis Wi-Fi 802.11 ryšys su MIMO. Taip pat yra Bluetooth 4.2 ir GPS. Jei mėgstate naudotis ryšio galimybėmis kelionėje, siūloma rinktis modelį, kuris palaiko mobilų ryšį. Tokie iPad modeliai pavadinime turi prierašą Cellular. Šeštosios kartos iPad 9.7 kameros specifikacijos nesiskiria nuo praeitų metų modelio. Čia naudojamos 8 megapikselių BSI jutiklis su F2.4 diafragma. Taigi kamera yra tokia pat.
Priekinės kameros raiška yra 1,2 megapikselių. Kalbant apie kameros programinį įrangą, didelių pokyčių čia neįvyko. Galima fotografuoti ir filmuoti geros kokybės vaizdus, filmuoti sulėtintų režimu, fiksuoti panoramą ir time-lapse kadrus. Planšetinis kompiuteris leidžia filmuoti 1080p raiškos vaizdo įrašus su 30 kadrų per sekundę sparta. Atsižvelgiant į šio iPad kainą, vaizdų kokybė labai aukšto lygio. Galima pastebėti, kad dėl planšetinių kompiuterių baterijų skundžiamasi rečiau nei dėl išmaniųjų telefonų baterijų veikimo. Testuojant šį šeštosios kartos iPad 9.7 pastebėta, kad jis veikia tiek pat ilgai kaip ir iPad Pro 10.5. Baterija pademonstravo 0,5 valandos veikimo laiką naudojant įrenginį maksimaliai intensyviai. Panašu, kad gamintojo tvirtinimas apie tai, kad planšetinis kompiuteris pasižymi 10 valandų autonominiu laiku naršant internete, žiūrint video ir klausantis muzikos, yra teisingas, nes maždaug 5 valandas žiūrint YouTube, naršant internete, planšetinio kompiuterio baterijos sočiai užtenka visai dienai. Patogus naudojimasis multimedijų turiniu yra viena svarbiausių planšetinių kompiuterių pirkimo priežasčių. Akivaizdu, kad naujasis šeštosios kartos iPad šiuo metu yra vienas geriausių rinkoje. Įrenginys leidžia patogiai mėgautis vaizdo įrašais ant sofos ar kelionėje, naršyti socialiniuose tinkluose, naudotis elektroniniu paštu, dirbti, žaisti žaidimus ir kitaip pramogauti. Reikėtų atkreipti dėmesį, kad garsas čia irgi kokybiškas ir sodrus. Garsiakalbiai su savo užduotimi susitvarko puikiai, nors jų čia tik tai du. Garso kokybė išties puikiai ne tada, kai nustatome didelį garsumo lygį. Šeštosios kartos iPad 9.7 siūlo aukštesnio lygio našumą ir platesnį funkcionalumą ir mažesnę kainą. Puikus surinkimas ir patogus dizainas, Apple Pencil palaikymas, platus programėlių spektras, spartų ir sklandų veikimą be trikdžių užtikrinantis pažangesnis A10 Fusion procesorius, ilgas autonominio veikimo laikas, ko gero protingiausias kainos kokybės santykis planšetinių kompiuterių rinkoje. Apple ekosistema reiškianti papildomas galimybės, kurios atsiranda turint kelis Apple produktus, pavyzdžiui, iPad ir iPhone. Su iPad, iPhone jau turinčiam žmogui bus galima priimti ir siųsti žinutes, skambinti ir priimti skambučius, užrašai, nuotraukos, video, priminimai, kalendoriaus užrašai ir kitka, kuriuos padarai iPhone sinchronizuojasi su iPad ir atvirkščiai. Visi šie ypatumai padaro šeštosios kartos iPad 9.7 labai patrauklų įrenginį, tikrai plačiam auditorijos ratui. Varlė LT, kai reikia kainos ir patarimo.